Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vakaras visiems lietuviško futbolo aistruoliams. OptiBeta lyga vėl TV6 eteryje ir šiandien Vilniaus Žalgiris su Kauno Žalgiriu susitinka. Taip pat gali būti labai pavojinga. Yra Džibrilis Džiau. Dabar kaip tik jo link ir siunčiamas kamuolys. Džibrilis Džiau smūgiuoja ir šį kartą nepataiko į vartus, bet žaidėjas kuris... Na, bet čia Burinas dažnai mėgsta palikti vieną iš savo vidurio gynėjų arba Liubisavlevičių arba Tatomirovičių, o čia štai taip smūgiuojama ir šį kartą vartininkas Mikelionis kamuolį atmuša. Nebuvo tik stiprus. Ovidijus Verbickas, Karolis Uzėla U21 komandoje, čia perdavimas ir štai taip sugeba vėlgi, bet surinko tik tris korteles. Štai čia smūgis ir labai pavojingas Videmonas. Patra. Yra ir tas pats Telšių Džiugas. Telšių Džiugas užsitikrino jau savo vietą. Ojojoj, čia puikus smūgis. Milenas Gamakovas buvo. Mikonas siunčia kamuolį į baudos aikštelę prie tolimo virpsto. Čia Žalgirio taka tęsiasi ir po to kamuolys. Bėda ta tranzicija kol kas kauniečiams tikrai nėra gera. Čia smūgis dar kartą virš vartų. Vėlgi 100% galimybių tikrai vilniečiai nesusikūrė, o Kauno Žalgiris dabar jau turi momentą ir čia pabėga, smūgiuoja į vartus ir vis dėlto neįmuša Filipo Sotelė Ivano. Ir taip pat 22-as Ovidijus Verbickas, čia perdimas į baudos aikštelę, dar vienas labai pavojingas smūgis, Francis Čeremes, Žalgirio vadovė. Perdimas į baudos aikštelę, smūgis ir dar kartą... Kiek prisnūdo baudos aikštelėje, paleido varžovą, o čia Duka buvo arti pirmos grupės. Na, galbūt po šio epizodo. Taip, čia greita ataka. Ir smūgis į vartus dar kartą gelbsti komandą. Smūgiuoti galbūt po pesų yra patogiau, jis tai ir daro, mušo ir labai pavojingai ir vėl Deividas Mikelionis. Iš pakartojimo. Apie 3 mėnesius negalėjo rungtyniauti, bet dabar vis daugiau sulaukia laiko. Čia dar vienas tolimas smūgis, bet palyginus su tuo labiau pasunkėja. Taigi, mano nuomonė, ketvirtas bus tikrai kiek aiškesnis. O čia gali būti pavojinga ir pasisekė čia Kauno Žalgiris. Uzėla į dešinę, Pavelyčius kelia kamuolį kairę koją ir labai pavojinga situacija. Visiškai laisvas buvo Videmonas. Apgulti šiame mače, Džiolis Bopesų joje dalyvauja. Taip pat ir tas pats Džibrilis Džiau, čia smūgis ir dar viena puiki situacija, Videmonas. Bet viskas. Nuošalį užfiksuota ir šį kartą čempioniškos šventės mes dar nepamatysime. Taip, čia ir štai tokios emocijos, Pudrius su Karliu Uzėla. Nelabai patenkintas ir vienas ir kitas lietuvis, taigi 0-0 rezultatas.